Sekmadienį po pietų popiežius Pranciškus aplankė Akamasoa, gyvenvietę rytinėme Madagaskaro sostinės Antananaryvo pakrašty, kur gauna išsilavinimą ir turi darbą 20 000 žmonių. Akamasoa malagasių kalba reiškia gerų draugų miestą. Jį prieš 30 metus pradėjo kurti iš Argentinos į Madagaskarą atvykęs slovėnų kilmės misionierius jėzuitas tėvas Pedro Opeka. Cari giovani di Akamasoa, vorrei rivolgere a voi un messaggio particolare. Non arrendetevi mai da. Brangus Akamasoa jaunuoliai, norėčiau jūs kreipti su ypatingu prašymu. Nepasiduokite niekingoms skurdo pasekmėms. Nesusigundykite lengvu gyvenimu, nesirūpinkite vien savo gerovę. Leiskite išsiskleisti dovanoms, kuriomis Viešpats jūs apdovanojo. Melskite, kad jis padėtų jums tarnauti broliams ir seserims. Šitaip Akamasoa bus ne tik pavyzdys ateities kartoms, bet ir Dievo įkvėpto darbo pradžia, kuris bus sėkmingai tęsiamas, jei liudys meilę dabartiniai kartai ir būsimosioms kartoms. Popiežius taip pat aplankė vieną šiam centrui priklausančių darbo vietų, 700 žmonių įdarbinančią akmens skaldyklą ir kartu su darbininkais meldėsi, kad Dievas laimintų visus dirbančiosius.